įkainių ir resursų įterpimas į sąmatą. Sąmatoje pagrindinėme lapelyje, o taip pat greito pasiekimo srityje yra mygtukas įkainiai arba resursai. Kaip matote, jie yra skyreliai įterpti. Čia viskas kalbama apie įkainių resurso skyrius ir taip toliau įterpimą į sąmatą. Paspaudus mygtuką įkainį atsiveria, iš esmės vėlgi visako įterpimo į sąmatą langas. Viršuje matote 3 lapeliai: įkainiai, įkainiai fragmentai, resursai, skyriai, poskyriai, pastabos. Pradėsime nuo įkainiai fragmentai. Visų pirma, čia matomas pilnas normatyvinės bazės turinys. Kaip dėmesį, čia yra kelios bazės. Normatyvinė bazė, naujoji parametrinė normatyvų bazė, sustaminti normatyvą, apie jo šiek tiek vėliau ir taip toliau. Jų bazių gali būti daugiau. Dešiniau jūs matote kelis papildomus langelius. Įkainis, koeficientai, darbų sudėtis. Šiuos langelius jūs galite pasidėti norimoje vietoje. Jie savo padėtį keičia kartu su įkainio įterpimo langu. Todėl galite tiesiog susitvarkyti taip, kaip jums patogu. Darbas su šiuo įkainių sąrašu yra toks panašiai, kaip kad dokumentų sąrašuose. Tai yra medžio pavidalu. Čia yra mygtukas, kuris perrengia sąrašo vaizdavimo pobūdį. Jisai gali būti pilnas, su skyriais, poskyriais, skirsnelis ir iki grupių. Skiriasi jie tuo, kad pilnas turinys įkainius rodo jau pervis per visą struktūrą. Grupė, skyrius, kai kada poskyriai, net ir skirsnelį. Tik tada mes gaunam sąrašą įkainių, kurie patenka į šitą poskyrį. Tinkamai galim jį dėti sąmatą, redaguoti ir taip toliau. Tuo tarpu turinyje iki grupių įkainiai išdėstami iš karto, surūšiuojant juos pagal kodą, be skyrių ir poskyrių. Vaizdavimas pilnu turiniu šiek tiek patogesnis pradedantiesiems amatininkams, nes leidžia šiek tiek galbūt paprasčiau orientuotis, kas kur yra. Šitas sąrašas gali būti pakankamai didelis. Tuo tarpu labiau patyręs amatininkai arba tie, kurie dirbo su kitomis amatinėmis programomis, jiems galbūt yra įprastas labiau turinys iki grupių. Štai toks. Bet kuriuo atveju, pasirinkus bet kurį įkainį šitame sąraše, šiame langelėje mes pamatome visą normatyvo turinį. Tai yra kokie resursai, kokios normos, kokios kainos ir taip toliau. Koeficientų langelėje mes pamatome laukelius, kurių pagalba mes galim įvesti, pakeisti koeficientus. Čia taip pat yra sąrašas tų koeficientų, kurie gali būti priskaičiuoti šiam įkainiui pagal techninės sąlygas. Kai kada tai yra tiesiog sezoniniai specifiniai, kai kada nieko nebūna, kai kada šitų sąlygų būna pakankamai nemažai. Čia galime pasižiūrėti, izoliuojant, pavyzdžiui, įkainis vertikalių paviršių izoliavimas. O jeigu sudėtingos konfigūracijos paviršiai, tai numatyta yra darbo sąnaudų padidėjimas 25%. Ir būtent su šitais procentais, jeigu mes dabar paspausim į sąmatą, įkainis nueis į sąmatą. Šiame lapelėje koreguoti galima viską. Normas, kainas, kas tai bebūtų. Ir būtent tas pakoreguotasis variantas bus dedamas į sąmatą. Iš karto reikia atkreipti dėmesį į tai, kad šios korektūros niekiek neįtakoja to, kas yra normatyvinė bazė. Normatyvinė bazė yra neliečiama. Tai yra, sekantį kartą pasirinkus tą įkainį, mes gausim be abejo norminės dydžius. Darbų sudėtis leidžia mums pamatyti, kokios operacijos, iš kokių operacijų susideda šitas įkainis. Paviršiaus nuvalymas, skiedinio paruošimas, paviršiaus padengimas, izoliavimas. Tai yra. Į šią darbų sudėtį labai patariam atkreipti dėmesį, kadangi neretai iškyla klausimų,
ar tam tikros operacijos įeina į tą įkainį ar neįeina. Tai ypač aktualu remonto renovacijos darbuose, kur atsiranda vienas iš tokių populiaresnių atvejų šiukšlės, šiukšlių išnešimas. Į kai kurios įkainius jisai įeina, į kai kurios neįeina, todėl tenka susidurti su sąmatom, kur šiukšlių išnešimas neįskaičiuotas visiškai arba įskaičiuotas 2 kartus. Abu atvejai yra negeri, tai yra pinigai, apie kuriuos mes kalbam ir nors sąmatoje tai gali ir nesispindėti, pinigus vis tiek kažkas turės sumokėti už tai. Pastabėlė. Jeigu įkainio koreguoti nereikia, norint įdėti jį į sąmatą, patogiau spausti tiesiog Enter, nevažiuoti pelyte ant mygtuko į sąmatą. Tai šie veiksmai kaip ir analogiški, tačiau visi judesiai pele, jie yra ilgiau trunkantis ir reikalaujantis daugiau jūsų dėmesio negu paprastas paspaudimas Enter mygtuko. Taupykite savo laiką. Šiuos papildomus langelius, jeigu jie jums nereikalingi, galima išjungti tiesiog atitinkamai pasirinkus šitos mygtukus. Įterpimo vietą mes galim sąmatoje keisti. Tai yra, nors langas įterpimo yra atidarytas, tai yra mes esam kaip ir įvedimo režime, mes galim grįžti į sąmatą, pasidaryti, ko mums reikia, tarkim, dėjom netinkamą įkainį, netinkamoj vietoj, galim pakeisti vietą ir jau joje dėti įkainius. Parodėme 2 būdus, per pildo turinį ir per turinį grupį. Ne ką mažiau populiarus yra be abejo įkainių įvedimas per paiešką. Čia yra specialus laukelis, kuriame jūs galite vesti 1, 2 arba daugiau raktinių žodžių ir spausti Enter. Programa supras, kad jūs norite būtent vykdyti paiešką, o neįdėti kažkokį tai įkainį, kurį, tiesą pasakius, niekas ir nepasirinko kol kas. Jisai padarys paiešką bazėje ir suras visus įkainius, kurių pavadinimuose yra šis ar daugiau raktinių žodžių. Tuomet šitam sąraše jie bus parodyti ir vartotojas gali vieną iš jų pasirinkti, koreguoti ir dėti sąmatą. Lietuvybė nėra būtina, tai yra galima vesti ir IMOV su įnosime, ir IMOV. Paieška vis tiek suras ir įnosinę. Ketvirtasis būdas yra įvedimas per kodą arba paieška per kodą. Tai yra, jeigu mes iš karto žinome įkainio kodą, mes jį galime tiesiai patvesti šitame lapelėje. Programa iš karto realiam laike suranda tą įkainį ir jį mums čia parodo. Kaip įdėmės šitas sąrašas lieka koks buvęs, tai yra jie atskiri. Atitinkamai, jeigu mums būtent tas įkainis reikalingas, galim dėti sąmatą. Jeigu mes dar nespėjom suvesti kodą, tai vedam toliau, paprasčiausiai, jis mums pirmą pasitaikiusi, tiksliau pirmą rastą tokį kodą čia ir parodo. Jeigu to įkainio nėra, atitinkamai bus parodyti, kad jo nėra. Jeigu jūs nesate tikri, koks ten tas įkainis, lygtai N15, 1 kažkas, tai veskite žvaigždutę, tuomet šičia bus parodytas sąrašas įkainių, kurių kodas atitinka jūsų įvestą pavadinimą kaip raktą. N15, 1 ir kažkas tai. Toliau darbas yra identiškas visiems kitiem. Pasirinkam, koreguojam, jeigu norim, dedam į sąmatą. Be abejo, dar kartą primenu, kad koreguoti galima kaip prieš dedant į sąmatą šitame lapelėje, taip ir pačioje sąmatoje, bet kada, bet kur. Darbas su resursais yra analogiškas. Tai yra, mes matome resursų, pavadinkim taip, grupių sąrašą, iš įvairių bazių, normatyvinės, skaičiuojamųjų kainų, katalogas ir taip toliau.
Vėlgi veiksmai yra panašus, tai yra mes galime eiti per pilną turinį, vykdyti paiešką, vesti pagal kodą ir taip toliau. Šitame langelėje mes matome, vėlgi, turinį, jeigu tai yra kažkas tai sudėtingesnio negu viena eilutė. Čia, atkreipkite dėmesį, galima pasirinkti, ar mes dedam įkainį, tiksliau resursą į sąmatą, kaip po atskira pozicija. Tai yra, jeigu aš dabar paspausiu sąmatą, mūsų PVC danga, čia atėjo kaip įkainį su savo pozicijos numeriu ir taip toliau. Jeigu mes norime įdėti įkainį ne įkainį, atsiprašau, resursą prie įkainio, atitinkamai pasirinkam prie įkainio. Homogeninė danga priskaičiavo čia prie įkainio šitą. Paskutinis lapelis, tiesiog jisai mums leidžia įvesti skyrius, poskyrius, pastabas. Apie tai jau minėta paskaitoje apie skyrius, poskyrius. Trumpai pakalbėsime apie įkainių resursų įterpimo parametrus. Štai čia yra mygtukas, tai dantratukas. Jį paspaudus atsiveria parametrų langas. Čia yra pirmi du lapeliai. Jie parodo, kokios pas mus yra įregistruotos bazės programai, normatyvinė, skaičiuojamų kainų, parametrinių normatyvų bazė. Varnelėmis parodyta, kokias bazės mes naudojame ir ką mes naudojame, ar ten yra įkainiai, ar resursai, jų vieta. Kaip dėmesį iš karto, kad bazės gali nebūtinai būti tiesiai toje pačioje vietoje prie programos, jos gali būti kažkur serverį. Jeigu, pavyzdžiui, yra daugiau darbo vietų nei viena, patogu, kad visos bazės būtų vienoje vietoje, kad jeigu kažką reikia atnaujinti, tai viskas automatiškai atsinaujintų visiems, nereiktų to daryti kiekvienam atskirai, kiekvieno atskiro darbo vietų. Antras lapelis, kainos, parodo, kokie kainininkai yra pas mus registruoti. Tvarka yra nuo seno tokia, kaip yra visose sąmatinėse programose. SES 2000, SES 2004 ir čia. Paskaitoje apie kainų lygius ir valiutą, mes jau tai minėjome, ten, sąmatoje perskaičiuojant kainas, buvo pateiktas, pavadinkim taip, tokios supaprastintos priemonės. Čiagi vartotojas gali prieiti prie galbūt detalesnio pasirinkimo, kokiais kainų lygiais, kokia tvarka skaičiuoti. Čia gali būti juk ne tik normatyviniai, bet ir firminiai kainų lygiai. Ir koreguodami prioritetą, naudojamumą su šitom varnelėm, mes galim nustatyti, kad darbo jėga būtų firminė, o medžiagos ir normatyvai iš normatyvų. Arba atvirkščiai. Arba persiskaičiuoti kažkokius kainų lygis. Arba primygtinai kelininkų ir melioratorių įkainius skaičiuoti statybininkų kainoms. Ir taip toliau. Lapelyje įkainių fragmentai yra kelios grupės parametrų. Vėlgi čia tas pilnas turinys ir turinys iki grupė jums jau parodyta, mes jį paprasčiausiai valdom tuo mygtuku, kurį jau parodžiau. Mato vienetai mums leidžia vesti kiekį štai čia, būtent šitam lankelėje, ne šitam, o šitam. Atsiprašau, patrauksiu šiek tiek langą, kad mes matytumėm, apie ką aš kalbu. Parametrai. Mato vienetai. Jeigu matai vienetai normatyviniai, tai kiekį čia bus vedamas tais mato vienetais, kokie nurodyti prie įkainio. Kvadratais, kubais, 10 kvadratų, 1000 kubų ir taip toliau. Jeigu bus pasirinkta sisteminiai mato vienetai, tai įvedus čia kiekį, programa automatiškai perskaičius prie sisteminio mato vienetų. Tai yra, jeigu normatyvas yra 100 kvadratų, tai jūsų vienetas, pavyzdžiui, šito atveju, pavirs į 0,01, tai yra 1 kvadratą, o ne 100 kvadratų. Dažniausiai vis dėlto visi dirba normatyviniais, tiesiog, dėl pripratimo, dėl to, kad mes matom kvadratus, reiškia, jais ir vedame. Papildomi stulpeliai kol kas čia net vaizduojami, tiesiog įkainių fragmentų lapelėje galima įjungti, kad iš karto sąraše matytųsi mato vienetai, darbo sąnaudos, arba net ir darbų kaina. Su kaina, aišku, šiek tiek galbūt sulėtės sąrašo užkrovimo laikas, nes reikės ištraukti, pasiskaičiuoti visas kainas pagal nurodytą kainininką. Bet, vis tik tai gali būti reikalinga. Taip pat
yra gana svarbi opcija, ką daryti su pagrindinėmis arba neįtrauktom į normatyvą medžiagom. Ar, kaip šičia, kaip tradiciškai daroma, jas įterpama papildomą poziciją. Pažiūrėkim, ar šitas įkainis pas mus su pagrindinėm. Ne, mes šitam neturime. Grįžtame galbūt į jį. Mes surinkamas. Be abejo. O, mes turime šiuo atveju atkreipti dėmesį montavimo įkainį ir pačius pagrindinius resursus, tai yra surinkamos konstrukcijos. Čia ir iškyla klausimas. Ar mes norime juos matyti kaip čia, tai yra atskira pozicija, mes to turėsim jos numerį, matysim ir konkursiniai, pavyzdžiui, formoje. Ar mes ją norime įtraukti prie įkainio resursų, tuomet tos pačios surinkamos konstrukcijos tiesiog bus prie visų medžiagų, prie betono. Kaip kada patogiau, kaip kada tai norima ar nenorima tas medžiagas išskirti, kai kada pasirinkama opcija net ir nereikia. Tai yra tam atveju, jeigu visas šitas pagrindinės medžiagas, pavyzdžiui, norima visai kitoje samatoje, tačiau tai yra pakankamai rizikinga, nes reikia prisiminti vis dėlto, kokios medžiagas dar turi būti, vadinkim taip, įtrauktas į samatą. Dažniausias pasirinkimas be abejo yra atskira pozicija. Paieška. Neseniai atsiradęs parametrų toksai kaip ir skyrelis, kaip mes vykdome paiešką. Štai šitame laukelėje. Visi žodžiai opcija reiškia, kad mes ieškosime tik tų įkainių, kuriuose yra visi iš įrašytų raktinių žodžių. Jeigu bus įmov ir montavimo, mes neparodysim tų įkainių, kuriuose nėra montavimo arba nėra įmov. Jeigu pasirinksime bent vienas žodis, tuomet ieškos ir pagal abu, ir po to, kaip Google įprasta, tiesiog mažesnės svarbos pasiūlymai pagal kiekvieną iš tų žodžių. Tai smarkiai padidina surastų įkainių sąrašą be abejo, o tai mums tiesą pasakius neturi jokios prasmės, nes mums reikia vieno mums reikalingo įkainio visais atvejais, o ne 1000 ir ne 10 000. Koeficientai, jei varnelė uždėta, automatiškai bus skaičiuojami sezoniniai specifiniai darbai šitam įkainiui, aišku, jeigu jie jiem priklauso. Ir atitinkamai žiūrim, kur rašome reikšmės koeficientą, prie kodo ir pavadinimą. Su resursais panašiai. Čia, aišku, svarbus klausimas kainų. Kaip mes skaičiuojame kainas, ar imam su transportu, ar be transporto ir taip toliau. Kaip mes filtruojame galbūt resursų sąrašus, rodom tik medžiagas ar visus resursus ir taip toliau. Kaip dedame atskira pozicija ar prie įkainių. Šičia kol kas yra lapelis užrezervuotas, dar kol kas jisai neturi įtakos tam, ką mes dedam, bet čia bus galima nustatyti formatus, kaip dedam į samatą, pasvirusių, pariebintų šriftų, spalva ir taip toliau. Viską bus galima nusistatyti vartotojui ir tada programa darys taip, kaip jam reikia. Čia papildomas lapelis tiesiog sistemos greitaveikai įvertinti. Iš bazės išrinkom keliasdešimt įkainių. Čia kažkada skaičiuota norma 18 kapeikom sekundžių šitam visam reikalui. Iš tikrųjų, dėl šiek tiek pakeistos bazės struktūros, indeksavimo ir taip toliau, ją pavyko sumažinti iki 1 sekundės. Kai kur greičiau, kai kur lėčiau. Tiesiog gali tai parodyti pačio kompiuterio greitaveiką, ar tvarkingai sutvarkyta sistema, ar teisingai įjungti driveriai. Jeigu mes kažką pakeitėm, spaudžiam mygtuką išsaugoti, parametrus išsaugoti.